Nu ką, važiuojam. Priamo sniego, tai taip nemažai yra. Bet man atrodo, kad čia džiaugsmas yra žiemos. Žiemo, jeigu tai būtų, kad užšalai ir tiek, tarkim, 2 mėnesius pasilaiko sniegas, oi, kaip būtų faina. Nu, kažkaip pasnigtų vėl, bet dabar, kai atitirpsta, užšala, toks, žinot, mieste Druskių ištirdytas pliurza tokia visa. O kur aš gyvenu prie namų, tai tiesiog daug sniego. Tai sniegas yra žiemos simbolis ir man labai gražu, kai yra daug sniego. Nors aš būčiau už tai, kad išvis padaikint žiemą. Tiesiog užtektų vasaras. Tai važiuoju atvežialu. Dabar sėdė, blemo, žadėjau kaso pasimt, nu nesvarbu. Kažkaip gal ištrauksim iš mašinos dviese paletės. Tai atvažiuoja 4 paletės alaus. Kiek aš dar turiu sandėlį nemažai, tai jų nedaug atvažiuoja. O atvažiuoja daugiausia buteliukų, skardinių buteliukų. Tai dalis nemaža važiuos į... Ne, kaip nemaža, tiesiog dalis važiuos į alaus kromą. Tai kas nežino, Kaune yra pirkybos centre Savas. Alaus paratuvėlė ir bariukas alaus kromas. Tai jie tikrai ten susiperka super alaus ir turi. Bet kuriuo atveju reikia viską, man reikia priimti, reikia iškrauti lentynas. Tai. Nu, tas užtrunka, žinokit, aš jums pasakysiu, daug laiko. Iš kitos pusės, nu, nebeturiu baruose, šalietuvose pas mus yra lentyna viena rūkščia malui, tai žinokit, jinai pustuštė ir tiesiog neturiu kuo papildyti. Tas kelias pozicijas dar turiu likusias, o kitų neturiu. Ir tai būna, kai kartais, kai parduodi ir kitiems, tai kas nutinka? Nutinka tai, kad tu užsisakai alaus, kiek tau reikia, ir kažkas vienas sako, ai, žinai, va, dabar norėčiau daug rūkštaus, ir pasiemo iš tavęs daug rūkštaus, ir lieki be rūkštaus. Čia toks minusas tu, kas kitiems parduoda. Šitos pusės pinigai yra pinigai. Tai varau 4 paletės iškrauti. Nu, nekrausiu dabar iš tiesų, nes ką tik grįžau po sporto, dar su treningais ir paskambino, tai spėjau tik pavalgyti. Ir net kavos neišgerti nespėjau. Tai įsivarysiu į sandėlį paletės ir arba šiandien vėliau tvarysiu po pietų, arba rytoj. Bus ta krovimo diena tokia. Ten dviese gerai būna kraut, daug greičiau dvigubai gaunasi, bet nėra kam. Plius šalta, žiauriai rankos šalą. Dabar, kai žiema, tai sandėlį yra kokie 5 laipsniai, tai šalą. Alui žiauriai gerai stovėt 5 laipsniai, bet rankom tai dirbti nefaina. Reikia dirbti su pirštinėm netaip tvirtai paimė viską, netaip tvirtai susijimą. Ogi turim. Nu, ir ką turim? Ogi turim alaus atvažiavo. Žiūrėkit, koks kiekis. Viena paletė. Antra paletė. Trečia paletė. Ketvirta paletė. 4 paletės alaus pilnos. Oho. Jo, čia vienas iš tų dalykų, kuris džiugina, tai kai atvažiuoja alus, jį iškrauti nedžiugina pats faktas, bet smagu, kai kiekvienas kartą negali pamatyti, pačiupinėti, pažiūrėti ir po to paragauti, aišku. Tai kas be ko. Procesas labai paprastas, viskas. O, čia pamatysim nufilmuoti. Dar turiu naujieną vieną. Visai neplanuotai turime pirmąjį bravurą į WAF, į Vilniaus alaus festivalį. Pirmaisiais tapo White Dog iš Niderlandų. Kaip tai nutiko, tai tiesiog patys parašė, sako, žiūrėkite, mes labai norėtume dalyvauti jūsų festivalyje. Girdėjom gerus atsiliepimus, norim dalyvauti.
Tai jau jie parašė atsakymą, nes vakar vakare parašėm jiem, kad viskas ok, nusintėm ten sąlygas, viskas gerai. O dar, ir dar du bravarai per tą laiką buvo parašę, per porą savaičių kažkaip sukrito. Tai vieni sakė, mes šnikėjom su Funky Fluidais, šnikėjom su Pinta, šnikėjom su Rivingtonu. Ir visi žiauriai rekomendavo jūsų festivalį. Tai mes labai norim jame dalyvauti ir norim atvažiuoti pas jūs. O, tai mes irgi norim, kad dalyvautumėt. Tai va, laukim dar dviejų atsakymų iš bravūrų, kurių mes nekvietėm. Jie patys pasisiūlė. Tai va, matysim. Aišku, dalis bus tų pačių, kadangi turim bravūrų, kurie nėra praleidę nė vieno vafo. Nė vieno. Tai iš lietuvių, tai man atrodo, Byriam Boro dar nebuvo pirmajam turbūt iš vis, tik jie tik nuo antro. O Green Monsterį tuo metu dar Pinys nuo pirmojo dalyvavo, Dundulis nuo pirmojo dalyvavo. Iš lietuvių, iš užsienietiškų, tai Pinta, Molė Nautas tikrai. Kas dar? Dar kažkas. Žodžiu, yra tų bravūrų, kurie dalyvavė visuose vafose. Nu, žiauriai faina, kai taip atvažiuoja kasmet, arba kas po pertraukos vėl atvažiuoja. Tai kažkaip smagu. Renkasi patys ir kuo toliau, to turbūt tai daugiau bus, kad patys siūlys, patys norės atvažiuoti. Tai man tai patinka, man tai tinka. Kviesim, pato patys kitus. Nu ką, žiūrėkit, kiek gėrio turim. Čia naujienos visas yra. Praškai viskas vien naujienos. Praškai vien naujienos. O siaubas, matot kiek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 2, 3, 23, tai 47. Tai va, 47 naujienos plus dar senų atvežimų. Nu ir sandėlį lentynos jau geriau atrodo, matot. Užsipildė lentynos, miškė. Čia viskas užsipildė. Nu. O, biškiai nusikrinsau, žinokit, tai... Nu, bet vėl pasirinkimo bus. Nes vien trūko net ir papildymų iš Lietuvų. Tvarkytis dabar greitai, greitai tvarkytis reikia, nes kitai tai bus šakės. Kiek dabar yra, kiek vėluojam? 15 minučių.